Tai yra kitas epizodas ir mes sugrįžtame. Tai kaip matote, čia vienas po kito epizodai. Tai anas buvo 13 minučių ir kažkiek sekundžių. Taigi nenoriu su ilgai pratesti. Yes! Kilom! Na štai, kaip matote, perėjome patį pirmąjį. Kaip ir escape. Ir... Taigi filmuoti per savo telefoną, manau, live streamų iš viso nedarysiu, nes manau, iPadą sugedo. Iš viso nedarysiu, čia gavom trofėjų. Jo, gerai.
Numanau, man labai pasisekė, kad gavau Uplay ir trofėjų. Nes kaipgi, kiek jau filmuoju ir pabaigiau antrą žaidimo pradžią. Ir filmuoju dar tik tai 5 minutės, taigi pabaigiau žaidimo pradžią per 2 epizodus. Ir nežinau kodėl. Ir jisai manęs neatsiklausys iš tėtyro mano tėtyruotę. Keturaktis. Buvau padarę tokį taip ir... Čia per pačius, vėjau iki pirmus epizodus, kai kėlė Far Cry'ų. Buvau padarę tokį kaip ir multi.